teleskopus, kurie, suomių teleskopai, kurie labai gerą turi skiriamąją gebą ir mato viską, kas yra vyksta dėl to. Vat, matot, kokios kokybės nuotraukos yra, va, čia yra iš tų palydovų, kurie skrieja aplink Žemę. Pasislėp praktiškai, kai jau galima perskaityti vos ne kareivio vardą pavardę to žetonėlio. Išgaudys visus jos. Tai va, čia trumpai apie teleskopus, kurie danguje.